non-comprehensive ar 9 skills. Gate number D4. Thank you. Thank you. Na kągi, skrendam į Bangladešą. Eina jau link vartų, iš tikrųjų galvojau, bus biški problemų, kad išsikrėsti, nes kiek internetinį skaičiaus, tai sakė, kad reikia turėti atgalinį bilietą arba į kitą šalį bilietą, kad, tipo, toj ką pirodėm, kad išskrendi ir neužsibūs ten ilgiau negu tau gali, bet aš neturėjau to bilietą. Klausi, sakau, netur, geras, saks, skrisk vis tiek. Sakau, ačiū. Apsitą gyvenim, planuoju gal 2 dienas į priekį, tai kol nežinau, kiek aš norėjau laik būti ten Bangladeš, patiks man ten, nepatiks, kiek ten kuo yra pamatyti ir nuveikti. Tai va. Nu gon, lipam į lėktuvą. Thank you. What is your seat number? 32G, I think. 32G, this is leg space. Let me check. This is for Kas vyksta? What? emergency exit, not available seat. Not available. Oh, you wanted to give me... Yes, emergency. Okay. There is leg space, but there is no seat, sir. No problem, no problem. But this is also aisle seat. I'll see, okay. Thank you very much. Thank you. So, Good afternoon. salam. No. All right. Straight on right side, floor number Thank 32. you. O, ką norėčiau čia sėdėti? Kodėl negali padaryti business classes? Gali. Kad reikėtų gruzinti, einant pro nors. Žiūrėkit, skrendu su Bangladeš oro linijom Biman. 3 valandas skrydis tik tas, bet šiaip lėktuvas didelis. 333 yra ekrans, podiškėlinė, ausinis. Kainavo nemaža šiaip, 100 eurų, bet kelionį turėtų neprailgti. Gali filmų žiūrėti, žaidimų žaisti. Dar kažką muziką klausydės. Žiūrėk, dar netyčia valgydavus, iš vis gerai bus. Pasirodo 2 valandas tik skrisam, bet ir taip valgydavau, wow. Kon čia turam. Bam. Ryžiai su vištiena. Piragėlis ir vandau, nieka įspūdinga, aišku, bet vis tiek žiaurė fainai. Man atrodo, SX, bet gal dar sėk pasakys, pažiūrėjau, jeigu jūs ir įskaičiaut maistą, ne, ir pavalgot, pažiūrėjau, neprivalgot, kaip aš dabar, tai galėtų prašyti tiesiog, kad dar sėk dar vieną porciją, nes nei tikrai to ir daugiau tų porcijų negu reikia. Ir anim negail daug dar vieną porciją ir aš vairį kvatė padariau ir labai smagu. Šiaip vis laik suveik. Žiūrėkit, išeinam iš lėktuvo, ne, atkreipkite dėmesį. Nu nevalas. Gera, aš atskridau jau iš tikrųjų ir porą dalykų. Neįleido manis į Bangladešą, be skrydžios bilietai šaliais. Tai reikėjo nusipirkti. Aišku, nepirkau iš tikrųjų. Yra tokia svetainė, kur gali nusipirkti atseit. Aš nežinau, ten tikras, netikras, bet ten tokia rezervacija, 2 dienas galioja ten tas bilietas. Nežinau, ką paaiškinti, kaip ten veik, bet susimokėjau 12 eurų ir man atsiuntė bilietą. Tai atseit už 2 savaičių aš skrendė Dubajų. Nikur aš neskrėsiu. Bet tokiu būdu aš anim turiu parodyti dokumentą, kad anim reik. Ir viešbučiaus rezervacijas dar anim reikia. Tai pasiėmiau porą naktų viešbutį. Tai viskas esu legalas. Iš Andoros primeskė žmogus, tikau. Kokia tikimybė. Ko dar reikia pasidaryti? Interneto turų. Nusiimt grinų. How much I will get? 4,000? 2,684. Taka? Why? Sorry. 3,904. Yeah, now good. Ai, nepaminėjau, kad vizą reikia gauti, tai žodžiu, pateikusius papildomus dokumentus, tada leip susimokėti $5. Nepigi vizą. Toliau, išsikeičiau biš pinigų. Bangladešo takos. 1 euras, 105 bangladešietiškas takas. Štuka, 500, 200, 5. Kiekviena banknota yra pavaizduotas tas pats žmogus. Tautos tėvas, pirmas šalies prezidentas, Sheikh Mujibur Rahman. You need a taxi? No, thank you. Hello, Bangladesh. Where did you go? No, I go Uber. Uber, taxi, cheap rate. Cheaper? Taxi, cheap rate. How much? Voice place. Look, 680, how much you can do? This location. No. Some be
Over. 1,200. Nu, dviejų kainų šiandien gera. Ir Uberis, tipo Bangladeš, išbandom. Mašina, tuk-tuks biški pigiau. Montis dar ir, bet, nu, gal sumos pavandom irgi, nu. Ką neleidimo pėdą. O jeigu tuk-tuką? Neleid irgi, kas čia yra. Dislocation. Mucho con la cara. Senji. How much? 600. How much? 1,000 less price. Last price. 800, okay. Nu, kažkaip narvi. Ačiū. Okay. Gerai, sutarėm už 800, 5,50 €. Važiausam, rodo, kad apie 5 minučių. Nu, sutuktų gal ilgiau. It's very close, this way, go. This way. Okay. Tai pažiūrėkit, koks nagas. Pidėnė, nagu nesikar. I will show you, I know, I see. Yeah, here? Okay. Thank you. Gerą, atvariau prie viešbučiaus. Ar jūs galvojate, aš jums gerą viešbutį? Aš jums su lievą viešbutį, nu kad pigia būtų. Vadinas hotelis Šiopno, bet nematau nieko panašaus, kad kažkur būtų parašyta. Bet sakė, tipo čia eiti. Ai, nu gal ir jo, gal ir kažkas panašaus. Hello. Ai, vo. O, labai gerai viskas. Hello, I have a reservation, booking. Žiūrėkit, aš jiems nežiūriu, bet aš matau, kad... Žiūrėkit. Geras. Išgyn. Thank you. O. Okay. Okay. Nu gerai, tai 5 € PM naktis ir ko turam lovą, stalioką, pelenėnį ir tikriausiai gali rūkyti kambarį. Ir čia vėl tokius duris įdomis, ką per į kambarį eiti. Čia dušas. Ir aš manau, kad dauguma žmonių čia atrodytų šlykštų, kažkas tokį, o man čia yra man teik dzin. Aš teikiau kartu esu mėgojęs daug lėvesnės vietos, kad nu čia normaliai ir apskritai man tas permėgavimas, nu tiesiog tau reikia atsigolti, užmėgti, atsikelti ir varyti vėl kažkur toliau, tai nu kam reikia gera. Kadangi yra jau pos 9 vakarą, niek čia jau daug nebepriveiksam, bet reikia dar išlysti į miestą ir pavalgyti, aš taip sakyčiau. Maro. Nu tai pamiškėm, gatvės konveikam. Hello! Lukas! Žaid kriketą vaką. Tiep ant gatvės. Lukas, your name? Lukas, yes. Nice to meet you. Thank you. Thank you. Ne, man atrodo draugiški visi ir čia, bet Daka šiaip. Daka yra žiaurų. Vienas iš tankiausia, man atrodo, gal net tankiausia apgyvendins miestas visam pasaulyje. 36 milijonas žmonių gyvena čia.
Nesupras dar to kavos, aišku, dabar jau vėlą ir nežinau, kokiam čia tam rajone, su judrėm, nejudrėm, bet čia ir nejauka. Čia ir nejauka. Nu, panašu, kad čia visai neblogai veikti ir pavalgymo. Assalamu alaikum. Hello, sir. I'm good. How are you? Okay. Kapitoje padarytų, kai atskiri kambariuką, grina, kad galėtum užėjti, užsidaryti duris, taip pat turėti privatom. Atneš meniu. Maistas atkeliavo jau. Užsigiau chicken rešmi. Rešmi reiškia sultinga minkšta, o chicken reiškia vištiena. Tai jo. O čia yra bundelis ir apelsinų sultis dar. Paragaukiam. Žiauriai minkšta. Padažius. Žiauriai skaniau. Okay, thank you. Okay, bye bye. Žodžiu, visai skaniai pavalgiau ir iš tikrųjų ir ganėtinai pigiai. Sumokėjau va teikštą tikras. Nu ir ko. Šiandien nieko gal užteks pradžia apšilimau. Bet kažkaip gerąją slovą nusiteik, žinokė. Tai ryto užkariausiam atrodo pasaulį, ryto tada ir sustinkam. Po daba tai bus. No, I eat something out in town. No problem, thank you. Nusifotinau su registratūriniu, ko tik prašė ir dabar išeinam į gatvę ir kon mes čia turėjom. Ir iš tikrųjų pirms dalyks, katras krent įks, tai jūs pažiūrėkit, kokia ir situacija su autobusas, kokia nubūklė. Pažiūrėkit. Tukiai šitą. Keikaniai čia eismo įvyk deklaracijai peldi. Nevynos. Geras čia beveik savo. Ir apskrita eismas čia ir ne žmonės, čia toks chaosas. Ok. Bet mano niton poistrėk. O va, įton gali liepti. Situacija su elektros laidas. Irgi ne kažką. Va čia to gatvėje mašinas nesivažinėjai. Iš karto, ant kiek ramiau. Hi. Hi. O, čia draugai žmonės. Hi. Hello. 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 Visi sveikinas. Oi, to. Man patinka. Aš dabar sveikinas. Hello. Hello. Why you country? Lithuania. Huh? Lithuania. Oh, Lithuania. Europe, you know? Small country. You Bangladesh coming? You Bangladesh coming? Yeah, I come to Bangladesh. Working now. No, holiday, tourism. Oh, Yeah, very good, very good. yeah. Nice to meet you. Yeah. Okay, bye-bye. Žiūrėk, kokie laivą masyvus. Wow. Ir čia saik su valtelėm gali praplukdinti, tai visai norėčiau prasiplaukti. Šiaip žinau, kad labai daug atgyvenus jau laivų atvarai į Bangladešą ir čia žmonės anus išrinkinėja rankom ir pridaudė metalą. Artėj laivą ir išrinkinėjami. Šiaip manau, kad ne. Bet kitame Bangladeš miesti, kad mes vėliau ir varysam, ten, žinau, ir labai didelis laivų kapinins. Tai apie ton bus kitos serijos. Yeah. Okay. How much? 1 hour. How much time? 20 minutes. Huh? 20 minutes. 20 minutes, 300 taka. 300 taka. Labai pigiai, šiaip €2. Okay. Okay. I need Oh. your help now. Take it easy. No problem. Easy. O, nice.
Bliam, šiaip norėjau su to mažesnėm, bet kad tas priplaukė. Visai dėdėlį šitą valys. Biš praplukdins už 2 eurus. Skom visai kaip geras pasiūlėms. Košiu. No problem. No problem. Don't worry, no problem. Nice. You need help? No problem. Tie puškoro, ne? Nelaba kuras. No problem, man. O. Okay, thank you. Thank you. Nu, biš prasiplaukėm ir užteks, o končiai vėsdai neplaukiosiu. Bet, man paėmė iš vienos upės krantą ir nuplukdėna į Kėtą. Šitą dažą jau. Gal tiek beliek? Nes šitą tas laivsun bėgi ir jau, kaip jums bus pabaigsi, nu tada paleis ir sičiuoš į vandenį. Gal ir niek visai. Hello. Can I climb? Yeah? Geras, lipu į laivą. Eik, sau. Nieko negerdrėlė. Kaip garsė, bet va darbauja žmonės. Tik nelaba suprant, ko norėčiau dar. Kokį vėrį storomą. Wow. Kas čia? Kokį grundinį irgi eikti savo. Kaip smagė. Wow. Nu fajnie. Во, даже что. What? Facebook? Facebook page? Okay, Facebook page. Ten jį nušlifavo, nušveit, virien, pervirien, jaučiu, perdažą ir prikel antram gyvenimo tus laivus. Įdomi buvo. Gerai, aš norėčiau dabar šiaip sugrįžti vėl į tom pat pois, kad robau.
Okay? Here? Thank you. Primeskėti krėsti ton vandenį, kap nenorėčiau. How much? How much? How much? 10? Dos PM. Okay. Pala, jeigu gerai supratau, 10 takų tikras kainuoja, tai 7 centą, kad persikelt per upę. How are you? Hello, I'm good, you? Gers, žiauriai pigia. Nu pigia mon gal. Anim gal ir nėra labai pigia. Gera, sako, Daka yra pasauliaus rikšų sostinė, atseit čia yra apie milijoną rikšų važinėjęs po Daką. Tai labai daug. Tai galvoju, Sona reikia nuliekti iki kietą objektoką. Valan. Bliamba, šprait nežinam. Kas čia, kažin? Atrodo, kaip koks tinginys. Say, how much? Huh? Say, how much? 200. Okay. Abliam neparodžiau, kaip čia atrodo. Ai, džiaunt elektras. Jo! Žiūrėk, čia toks, gali nuo saulės pasislėpti. Kapkeita! Gers! Aš nežinau, čia rikša vadinta, ar ne, bet kažkokia triračių transport priemonė ir elektras važiavau, niek, netor minti. Kas čia bangladešietiška Tesla? Thank you. Huh? What? 1000. 200, yeah. Say 200. Nu, duos biš daugiau. Kad ir po kokį šalis keliauju, iš tikrųjų vis tiek kažkaip noras parodyti ant šalį ir aš gražiuosi pojus, tai atvariau į kažkokį gražių vietą ceit. Į fortą. Pala, tien bilėt reik nusperžykit, tokius bambukus, tokį ilgomą. Ant dviračiaus veš, wow. Wow. Eik, so. Yeah, very long, oh my god. Yeah, one ticket. One more 100. Yes. Kars nenorėjau šiaip apgauti man žaltys. Thank you. Gera, čia būtų mano mama patikėn, bet ne mane gal tie pasakysiu. Kon sugalvojau, nupirksiu gėlių ir padovanosiu kažkokią pana. You're buying this for your husband, so it's normal for a woman to buy flowers to
husband? Yes. Yeah? In our country, it's not really like that. Only boys buy for the girls. Yes, they sit. Same. Thank you. Gera, neblogai, tikra pokštėlį, graži. Tik dabar galvoju, kam anon reikia padovanoti. Šiaip spėčiau tiep, jeigu moteris yra su hidžabu, reiškia ant to vyrą ir kad neprasileisti kramį, geriau dovanos moterim, katros yra be to galvos apdangal, kur neslėpia veidą. Tada tikėtin, kad anos yra vienišas ir anos tikrai apsidžiaugs gavusis tokį gėlių pokštėlį. Kol kas nematau, kam galėčiau padovanoti, bet tai jau. Excuse me, can I give this for you? No? Okay, sorry. For you? You? Aš tau daviau jau pinigų. Tu jau į tas gėlis atybus, baik. Nu gerai, gal nesigauti, kaip norėjau. Ai, žiūrėk, padovanos kitom dabar. Ai, žiūrėk, man, perdovano dabar kažkam. Arba bandą pardauti, gal bandą pardauti. Bet man nepatiek, aš prieš tai daviau 5 tų vietinių pinigų ir toliau jiems primojins prašyti. Galėjau neduodinti tų gėlių, blem. Vėl su to važiuoju. 4 kilometrų paveš 8 centų. Žiūrėkite, atariauju dakas nauja į turgų. Ir iš tikrųjų panašu, kad naus. Gal kažko nušės nusipirkti čia ir pavalgyti gal iš tikrųjų norėčiau irgi. Blemba, auksas, deimantas, čia, ui. Kiek kainuoja grams auks? Nu, ta prasme, blemba, kaip čia pasakyti. Bet juk auks vertė, visur tokia pat yra, ne, čia jau nėra, kad Bangladeš pigiau nusipirks. Oho, good you? Kiek kainų, visos parduotuvės pardavinėjų juvelyrinius gaminius. Bet automatiškai ir pirkėjų nelabai ir tom prekiam. Oh, hello. Oh, hello. Can I get pineapple juice? Yes. Aš turėjau pavalgyti šiaip visai normaliai veitą ir sakiau savai, kad stengsiu šiuo kelionė bent jau tikrą valgyti normalesnės veitos, kad išvengti to apsinuodėjimo maistų. Nes neapsimokti tiesiog jau ir Indijoje, ir Pakistane buvo apsinuodėjęs maistų, tai 2-3 dienas jau gali iš karto išmesti iš gyvenimą, nes niek nepadarys params. Ananasų sultis, vištienos kebabs ir koldūna kažkai. Kainavo teik. So this is your shop? Yeah, restaurant. Nice. Not shop, this is restaurant. Restaurant, yeah. And you have other shops? I said souvenir. Souvenir shop. Bangladesh Police Magnet, souvenir. So you are a businessman? Businessman. Nice. Also Bangladesh writing t-shirt, football jersey. Football jersey? Yeah, football jersey. Okay. Original brand t-shirt, Nike, Puma, Adidas, Reebok, Umbro, original brand t-shirt. Original? Original, not fake, original. Original jacket, North Face Columbia, Adidas, Nike, Puma. Original jacket. So where you live? Grand Plaza? Grand Plaza Hotel? No. Where you live? Which hotel you live? Grand Plaza is what? Best hotel? Yes, it's 5-star chain hotel in Bangladesh. I live in a bad hotel. What is the name? Hotel Shopno Abasik. Where is that? It is in Old Dhaka? I don't know. 600 taka per night. Oh, very cheap. Very cheap. 46 euros. Yes. So what do you want to buy? Souvenir or Bangladesh writing t-shirt or jacket? I want to buy nothing. Nothing? Nothing. Nothing buy? Nothing. Nothing? Bangladesh writing t-shirt? Police magnet? No. Souvenir? No. Jacket? No. T-shirt? No. Shoes? No. Nothing? Nothing. O dėl to turgaus tai ganėtinai nemažas ir šiaip jeigu turi kažką apsišopinti, tai tikrai kažką normalaus rastum. Kas čia Londonas? Blemba gerti autobusą. Bet eismas tai nesąmoningas, kad nusigauti iš jų nuo Sveitsi kiek, ta prasme, žiaurė daug laik sudeg. Where do you want to go? I don't know. How much is ticket? Where do you want to go? Pulshan, right? Maybe, yeah. Pulshan. So, Oh, very good. Very close. Įlipau į vietinį autobusą ir varau link ten daugmaž, kur man reik.
Taip, galvoju, reikia išbandyti. So the price of this bus is 20? 20. Oh, okay. Why do you speak so good English? Because I'm a university student, I'm currently studying. You're studying in university. What do you study? I'm studying accounting, Okay, how many years do you need to do that? 4 years. 4 years. And after you finish, you're gonna be accountant. Yes. You planning to live here or No, I will planning to move forward to another country. which one? I love to go UK. UK? Okay, good luck. But it's sad that Bangladeshi passport is very weak, right? Yes. And it's very hard to get in the other countries. Yes, because Bangladeshi people are, sorry to say, but I as a Bangladeshi citizen, do wrong things in other country. But for example, they go for tourists, but they stay there. They don't return back. So what countries you can visit without visa? Nepal, Nepal? then Bhutan, Maldives, and then Africa, so many countries. But Bhutan, I heard that if you want to go to Bhutan, I don't know what about Bangladeshi people, but for my country, you need to pay 100 USD every day to be in Bhutan. Yes, yeah, you are Yeah, right. same? Yes, same. No, not for us. Not for us. For you, it's, for India and Bangladesh, and for 2 countries, you don't need to pay. Žiūrėk, geras. আইসক্রিম 10 টাকা আইসক্রিম Įlipi į autobusą ir pardavai ledus. Geras. How much? How much is the... No? 10 টাকা Okay, sakė. Gal pamiršau, kad reikia nesąmonę valgyti. Nežinau, aš kokį 10 km valandą gal beveik važiuoju. Bet... Jo. Sako, reikia išlėpti, jo. Žiauriai šiaip gerai, kad sutikau tam žmogų, nes tiek daug paskui informacijos, tikios naudingas. Okay. Kas jau netoli tos vietas ir kad noriu nuvaryti. Tai dabar šokam į tokį ir tada aš jums parodysiu kartą žiau. How much? 100. Čia kažkaip nepatogiai sėdėti. Oh, looks. I'm Bangladesh. Yeah. How are you? I coming for you, better for you. I know the wall tag, I know India. No need. Thank you. Nu tai va, taip tas rajonas atrodo. Biškiau gal panašiau į kažko normalaus. Nu, iš tikrųjų, beina realiai da kuo. Kap tikėjaus, gal taip ir yra. Iš tikrųjų, žinojau, kad čia skylė yra, nepabijokiam to žodžiaus. Aišku, yra va, ir tų gražesnių kažkokių rajonų, bet jeigu žiūrėti viesumą, tai nieko gero. Bet šiaip žmonės labai draugiški, tai jie nei atperk ton ir ko veikti, ir ko pamatyti. Plus, po to varysame toks nušalesnis Bangladeš veids. Tas va žmogus, su kadro šnekėjau autobusins, man pasiūlyti nuvaryti. Bairis tami, kad ten turi užpildyti atvykėjimą formą tam, kad tavi pasitiektų pareigūną ir lydėtų visos kelionės metu, nes ten biški ir nesaugė, bet labai gražia. Tai nekantrauju, o kol kas tiek, šiaip nežinau, ko čia atvarius veikti. Pavalgiau kažką vietinę užkandinę, toks kaip McDonald's kažkas panašaus. Ir žodžiu, šį kartą grįžu su motoroleriu. How much will you give money? Photo? Prie pat žmogus paklausti, gal reikia pavežti, sakau, reikia. Varom. Nu ir kon, šiam kartą būtų teik. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit laiką ir subscribe ir susitiksamės už poras dainų. Wow!